Lietuvos šeimų sąjūdžio tarptautinė konferencija. Lietuvos šeimų sąjūdis gegužė 20-21 dieną organizuoja konferenciją Ginant prigimtinės teisės – išsaugokime Europą kartu. Konferencija vyks Vilniuje. Joje pranešimus skaitys įžymus Europos politikai, teisininkai, šeimų organizacijų atstovai. Aš taip pat skaitysiu pranešimą. Kviečiu visus stebėti konferenciją, jei bus transliuojama tiesiogiai per Lietuvos šeimų sąjūdžio YouTube kanalą. Su sinchroniniu vertimu į anglų lietuvių kalbas. Ačiū. Hello everybody. Labas Lithuania. This is Anna Loku. Esu Anna Loku, tarptautinė vedančiojo konservatyvaus Vengrijos ekspertizės centro bazinių teisių centro koordinatorė. Esu labai sujaudinta, kad atvykstu į Lietuvą, į konferenciją Ginant prigimtinės teisės išsaugokime Europą kartu, kurią organizuoja Lietuvos šeimų sąjūdis. Dėkoju už pakvietimą. Kalbėsiu apie laiminčią Vengrijos šeimos politikos formulę bei mūsų sėkmingą kovą prieš progresyvistinės ideologijas. Negaliu sulaukti susitikimo su jumis ten gegužės 20 ir 21 dienomis. Pasimatysime Vilniuje. Draugai, aš esu Marekas Novakas, vykdantysis Ladislavo Hanuso instituto direktorius iš Bratislavos Slovakijoje bei Ladislavo Hanuso draugijos narys. Atvykstu į puikią konferenciją, Ginant prigimtinės teisės, išsaugokime Europą kartu, Best Western Vilnius viešbutyje, gegužės 20-21 dieną, kurią organizuoja Lietuvos šeimų sąjūdis. Man labai malonu. Aš kalbėsiu apie geriausią Slovakijos ir centrinės Europos patirtis, išsaugant krikščioniškas ir konservatyvesias vertybės visuomenėje. Susitiksime kiek. Daugybė sveikinimų Lietuvai iš Vienos. Labai malonu būti su jumis, net jei tik šiuo formatu. Turiu daug ryšių su Lietuva, čia lankiausi daug kartų. Taigi, aš vėl atvyksiu ir aš tikrai tikiuosi susitikti su jumis asmeniškai. Kol kas leiskite save pristatyti. Esu Austrijos parlamento narė, 4 vaikų, nuo 9 iki 17 metų mama. Savo partijoje aš esu žmogaus teisų atstovė, taip pat kuruoju kelis kitus reikalus. Esu atsakinga už Austrijos-Serbijos santykius ir labai glaudžiai dirbu su Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacija. Bet labiau už visus šios reikalus, kaip politikė, aš rūpinuosi šeimos gynimu. Žinau, kad ir jūs taip pat. Todėl pasidalinsiu keliais savo žodžiais, kodėl tai yra man svarbu ir kas galbūt galėtų būti padaryta, remiant šeimas. Sveiki, mano vardas Mikula Šmisterka ir aš dirbu teisės analitikų Aljansų šeimai Čekijos Respublikoje. Aš atvyksiu pas jūs į Vilnių gegužės 21 ir 22 dienai į konferenciją Ginant prigimtinės teisės, gelbėkime Europą kartu. Jums nušviesiu Čekijos perspektyvą šioje temoje. Labai laukiu susitikimo su jumis. Labas vakaras.
Aš esu Diana Horsley. Kalbu jums iš Edinburgo, Škotijoje. Esu į pensiją išėjusi mokyklų medicinos seselė ir sveikatos apsaugos profesionalė. Aš atvyksiu į Lietuvos šeimų sąjūdžio konferenciją Vilniuje gegužės 20-21 dieną. Konferencija vadinasi Ginant prigimtinės teisės, gelbėkime Europą kartu. O aš kalbėsiu apie tėvų teisės besikeičiančioje kultūroje. Išties laukiu susitikimo su jumis. Te laimina jūs Dievas. Iki. Ir visi. Linkėjimai iš Jungtinės karalystės. Aš esu daktaras Maikas Davidsonas ir aš esu tarptautinės terapijos ir konsultavimo pasirinkimo federacijos arba IFTTC pirmininkas. Mes remiame tuos, kurie padeda žmonėms norintiems atsikratyti nepageidaujamų seksualinių praktikų ar tapatybių. Aš taip pat vadovauju pagrindinių klausimų trestui, krikščioniškai labdaros organizacijai Šiaurės Airijoje, kuri remia bažnyčias, norinčias gailestingai ir supratingai padėti tiems, kurie buvo įskaudinti ir sužaloti seksualinės revoliucijos, šluojančios daugybę vakarų visuomenių. Esu labai sujaudintas, galėdamas dalyvauti renginyje, ginant prigimtinės teisės, gelbėkime Europą kartu, kuris vyks Best Western Vilnius viešbutyje gegužės 20-21 dieną. Jį organizuoja Lietuvos šeimų sąjūdis. Ir aš išties laukiu susitikimo su jumis. Taigi prašau, rezervuokite vietas jau šiandien. Ačiū. Sveiki. Aš esu Andrius Švarplys, sociologijos mokslo daktaras ir norėčiau visus pakviesti į tarptautinę konferenciją, kurią organizuoja Lietuvos šeimų sąjūdis, aptarti įvairius prigimtinių žmogaus teisių klausimus, na ir politinius iššūkius, kuriuos kelia šiuolaikinė Lietuvos Europos politika. Iki susitikimo. Gegužės 15-oji Tarptautinė šeimos diena. Konferencija skirta jai paminėti. Finansinę paramą konferencijai bei Lietuvos šeimų sąjūdžiui galite pervesti šiais rekvizitais.